Laidos remėjas Pandora. Moonlight. Labas vakaras, mėly Delfi televizijos žiūrovai, penktadienis. Vadinasi, jūs svečiuose pasidita. O šį vakarą laukiu ypatingo svečio, tai, žinau, aktorius iš didžiosios raidės, bardas, žavingas vyras, nacionalinės premijos laureatas, šiaip dar žmogus sugebantis atskirti gerus daiktus nuo prastų ir visai neblogai mokantis meistrauti. Kostas Smoriginas. Einu jo pasitikti. Tave atvežė ir paleido. Atvežė ir paleido. Labas, Kostai, ačiū, kad atvažiavai. Dabar tave prisiviliuoti nėra toks paprastas dalykas. Manau, kad gal ir nėra taip jau sudėtinga. Nu, bet žinai, reikėjo čia planuot kaip reikia. Supratau. Kad tu dabar Palangoj ir Palangoj. Ten turim kur būti, gyventi. Bet jūs keurus metus dabar būnat Palangoj. Ne, mes buvom per COVID-ą, tai keurus metus buvom. Mielas Kostai. Ar žinai, nuo ko viskas prasideda šitoj laidoj? Ne. Nuo apkalbų turi pasiklausyti apie save. Gerai? Gerai. Esu valdingas ir skandalingas, bet mirčiau ramia sąžinė, sako mano šios dienos herojus. Jis įsitikinęs, kad keturiems anūkams senelis yra geresnis nei buvo tėvas ir pripažįsta, kad be žmonos šiandien neišgyventų nė dienos. Dėl sveikatos aktyvės veiklas vis pristabdydavęs Lietuvos nacionalinės kultūros ir meno premijos laureatas, teatro ir kino aktorius, režisierius, muzikantas Kostas Smoriginas šiemet į sceną grįžo su trenksmu. Paminėti 70-ojo čia apie tave? Jo, net negalvojau, kad... Jubilėjus. Sulauks. O teatrą, kuris daugiau nei 40 mečius buvo namai, vadina nebeįdomiu. Ne, įdomus, bet jis teatras pasikeitė kardinaliai. Ypač per tos suskovidus jis pasidarė projektinis teatras, projektai. Spektaklių kaip po tokių, su kuriais aš išaugau, jų jau nebėra, vis mažėja. Vis projektai ir tie projektai kartais būna baisiau negu karas. O aš pasiilgau to teatro. Tai pasinius mano vaidmo buvo Jonas Gabrielis Borkmanas. Man tikrai patiko įvaidinti, čia Gintaro pastatymas. Vat Borkmanas turėjo tapti Norvegijos prezidentas. Vat supranti, vat tokio polėkio žmogus, kuris galvoja apie ateitį, apie valstybę, palaidojęs ir išdavęs savo meilę, kaip visada, ir išgyvenantis didžiąją tragediją. Tos išdavystės ir draugo išdavystės ir meilės praradimo. Tokie žmonės kūrė valstybę, kūrė pasaulį tokie žmonės. O pasakyk, kas kūrė Lietuvą dabar, tu man gali pasakyti? Aš negalėčiau atsakyti šitą klausimą. Jeigu atvirai, tai nieko nepriklauso nuo manęs, kas man patinka ir kas nepatinka. Man skaudu dėl mano vaiko ateities, dėl mano anūko ateities. Kol kas anūkai mokosi čia ir Kostas nesiruošia niekur bėgti, jis yra patriotas netgi daugiau negu aš. Kostukui 15, Mikoliukui 10, o Norytei 8. Mikoliukas, Čiurlioniukas yra ir Balerūnas yra. Kaip ir Nora. Jam labai patinka. Tai dabar nuo jūsų anūko vaikystės pereinam prie jūsų vaikystės. Kur jūs užaugot? Kažkokiam tokiam žavingam Kauno rajone? Kauno Šančiai buvo, mano tėvelis buvo ir klaimo bazės kvedys, prieš tai dar treneris kvedys, ir mano visą vaikystę praėjo prie Nemuno. Kai man Nemunas buvo kaip tėvas. Kai aš pirmą kartą skendau Nemune, aš supratau... O kiek kartų skendai? Gal vieną. Tada aš supratau, kad jis galingesnis už mane, bet kad aš pirmą kartą perplaukiau, man tokie sparnai užaugo. Aš visada per mano gimtadienį aš eidavau maudyti su balandžio 22, dar ledukai plaukdavo, bet aš sukandęs dantis, kad mergos matytų, plaukydavau. Bet tau tos mergos visą laiką labai rūpėjo. Rūpėjo, aišku, kad rūpėjo. Tai, o kam nerūpėjo? Tai žinai, aš dabar vat, šitiek metų sulaukus, supratau, kad jauni berniukai viską daro dėl mergų. Taip. Bet man tik dabar dėjo. Nu, gal ne viską, bet didžiąją dalį taip. Kad patikti, kad atkreipti dėmesį. A garmoškėlę grodavai? Garmoškėlę grodavo, turėjau dvi kaiminės, tokias Mazuraitės, Lilija ir Žaneta. Neįtikėtino grožio buvo, aš nusileisdavau su garmoškė, grodavo, aš nupirksiu tau batukus, bus raudoni labai gražus, bus šilkai susivinėti, nes kojytis labai mažus. Žiūrė, kaip šoka. Tai čia aš nieko nemokėjau ten grot, bet
dainavau pilną gerklę. O tai kiek metų buvo dainininkų atlikėjų, taip sakant, pradedant? Nu, gal kokie 5-6 metukai su ta armoškė vaikiška. O kodėl tu buvai bosmaniukas? Tai tėvas buvo bosmanas, o visi, aišku, mane vadino bosmaniuku. O ar tiesa, kad tu turėjai kažkokias dvi nurašytas baidarės, su kuriuom vykdavo ypatingai smagų žaidimai? Ne baidarės, o kanojos. Tėvas turėdavo tokią teisę, kad kai inventorius pasendavo, tai jį turėdavo sukūrenti tarybiniais laikais. Nu, sunaikinti. Bet tėvas nelabai kreipė dėmesį, nes turėjo gerą užnugurį ten Žalgirio taryboje. Ir sakydavo, norit, vat, im kanoja ir draugam dar kanoja antra. Ir mes tokia mužutikį prie tamavonės, mes plaukdavom su tom kanojam ir bandydom su nosim pradurti skylę baisę, kad priešininkų laivas nuskestų. Čia, nu, jau, žaidimai tokie buvo. Kaip jūs gyvilikot? Nežinau, o mama bijojo vandens kaip velnės kryžiaus. Aš ateidavo, jinai tik tai cap man užklino, atklinas drėgnas, kaip visada, reiškia. Maudžiaus, nu, pasakysit tėvui, gausiai kailį tada manęs. Nelys prie vandens. Kostai, kodėl pats esi Smoriginas, nors ir tėvas, ir mama kalbėjo lietuviškai, o mama yra Chodakauskaitė? Chodakauskaitė, taip. Tai mama jūs yra iš inteligenčių šeimos, iš Smetonų. Palikonis, tiesioginė giminaitė, nes senelis buvo Smetonienės ir Tubelienės tikras pusbrolis. Prosenelis mano buvo daktaras, už savo pinigus ligoninę pastatė, ten buvo žymus daktaras Chodakauskas, Liudvikas. Čia tai mano prosenelis. O tėvas Sentikis? O tėvas Taravieras, Sentikis, nežinau, čia atsiradęs jisai kaip, bet iš pradžių buvo Smoryga, paskiau Smoryga. Paskiau, sako, man pakeis pavardės. Sakau, nekeisiu, aš pavardės tėvas pragyveno visą gyvenimą garbingai ir aš nekeisiu. Smoryginas tai Smoryginas, jis iš Dono kazokų. Bet čia jie tremti kaip prieš 350 metų. Taip, taip. Tie kazokai, nes Taravierai buvo, caras neleido apsigyventi didžiuose miestuose. Taip, taip. Aš... Į pakraščius trėmė, kaip ir žydus. Gerai, o tavęs, pavyzdžiui, kacapų, ten nepravardžiuodavo Kaune? Šančiuose negaudavo? Jaunystėje porą kartų girdėjau tą žodį kacapas, bet aš buvau ne iš tų prastų berniukų. Aš greitai susitvarkydavau. Tai mušeika buvai? Nu, mušeika buvau, nes aš buvau fiziškai įsivystęs, aš gi lankiau irklavimą, aš gi buvau čia Lietuvos irklavimo jaunių čempionas, aš buvau pirmi. 3 metus. Aiškindavaisi trumpai ir drūtai, ne? Apie... Nu, bet, žinai, būdavo, reiškia, muštinės, pavyzdžiui. Tai išeina būrys moksleivių ir vienas prieš vieną. Jokių tenka du arba spardyti, nedaug dievių. Tas buvo neįprasta. O tie pasiaiškina ten dviesi, ateina su fanarais, paskui už tą fanarą tėvas man dar į kailį duoda ir sako, va, žinosi, kaip muštis. Bet teisingas tėvas buvo? Teisingas. Būdavo, reiškia, jeigu ką pažada, tai išpildo, aš nežinau, jis pažadėjo nupirkti man dviratį, jeigu aš gerai baigsiu ten ketvirtą klasę. Kuris buvo 3 paras, grįžo gatavai girtas, bet su dviračiu. A tai tėvas napsą mėgo? O jo, išgerdavo naps. Ir aš jaunystėje mėgau. Tu ne tik jaunystėje. Ir dabar mėgstu. Kostai, o kaip tu iš tokios aplinkos paskui pasirinkai menus, vaidybą? Žinai, man pasisekė labai su mokytojais. Pirma mokytoja mano buvo pradiniai mokykloj, mokytoja Belianinė. Jinai buvo lietuvių kalbos, pradėjo skatinti mus skaityti ir vaidinimus kažkokius daryti. O kai aš išėjau į vidurinę, 6 vidurinę, dabar Vaižganto vidurinę, tai ten buvo puikus mokytas Algis Liukomavičius, jis turėjo dramos būrelį su pilnom repeticijom, su grimu, su aptarimais. Skaitimas prie stalo, nagrinėjimas. Vienu žodžiu, ten buvo rimtas teatras. Bet tai buvo aiškus jau pasirinkimas ir kelias? Ne, ar ne, tai ne, tiesiog ne, tingėjai mokytis, mano, kai už tai nuėjai? Ne. Mokytis, ačiū Dievo, reiškia, nes mes pavyzdžiui, buvo toks mokytis Karnaitis amžinatilis. Didelis buvęs, reiškia, buržadinės kariuomenės karininkus. Aukštas vyras, kaip tavo gintas. Ir jis plikas buvo, išdėdavo, skydavo. Nu, tai išspręsia tą uždavinį, sakau, išspręsiu. Nu, išsprendžiu. Gerai, 4 rašau. Vis tiek tu nebūsi matematikas, tu būsi artistas. Paskui vaikų muzikos mokykla buvo atidavę man tavai tam, kad aš nešliaužyčiau gatvėm ir Bet akordionas, ne prie širdies. Nes akordiono aš suprantu, kad... Akordionas, bet aš baigiau puikiai akordioną.
Ir dabar sugrotum? Nu ne, dabar nesugročiau, jau po tiek metų, jau nebevaldau instrumentų. Bet dar prašau, kad 10 metų laisvai sugročiau. Bet kodėl to jis nepatiko? Nes nepatiko panom? Nu, mergos, tai žiūrėjo gitaristus, o jie kardioną čia liaudininkas. Ne, gal prancūzas. Čia, eik tu čia, koks prancūzas. Tais laikais nebuvo dar prancūzų. Liaudininkas, mužikas vienu žodžiu. Gitara nu, ir, kaip atsiranda? Gitara atsirado mokykloje dar ir draugas, reiškia, 6 stygos būdavo ir 7 stygos, 7 stygą gitarą, kai burgusiška buvo, tai 7 stygą taip užkiši, dėktuką ir palieki 6, suderini pagal jas. Kuo taip prasidėjo gitara? O pažadėtam kvartale, baltom lelijom tarp krūtų, visa kaip augala žalia, noga ant lango sėdi tu, o pažadėtam kvartale. Po to jau konserva, kaž įstojo konserva, aš ir spektaklyje naudodavau, ir etiudose naudodavau savo dainas kitą kartą. Bet Hebra, pavyzdžiui, į mane labai rimtai nežiūrėjo. Tos dainos maždaug buvo. Dabar jau jie kai kurie labai vertina. O tada jaunystėje... Tuo metu ne. Taigi ir tą konservatoriją aš suprantu, kad 100 iki norėjai mest. Nu, ne 100, bet buvo porą kartų, kai aš buvau nevilti, reiškia, nes būdavo kaip tik taip pavasaris, tai aš gaudau vos ne dvejetą. Nes meilės prasidėdavo. O žiemos sesija aš gaudavo absoliutų 10 arba 5 tais laikais. Tai tu tą dainą apie vyną ir meilę ne taip savo dainavai? Ne, ne, jinai daug vėliau gimė. Daug vėliau gimė. Pacituo ką? Kaip pavasaris... Kaip pavasaris vynui sudė, kai ruduo sudė mano meilę. Nu, praktiškai apie tai. Gegužio saldžiam kvaituly sutikau aš gražuolę rozetę. Maniau, jį man bus meilį, o jinai pasirodė kokėti. Pagaliau ją mečiau negirdėt, apie ją nebenoriu, negaila. Kol pavasaris vynui sudė, kai ruduo sudė mano meilį. Vieną kartą atėjau, aš vas kaip pupos ir daliai sakau Tamulevičiukė. Gal daliai aš ne čia papuoliau, gal išeisiu. Sakė, tu palauk dar biškučiuką. Jinai viena ranka mane... Neapkentė manęs, kita pusė dušės labai mylėjo. Aš žinai, kaip tai vadinasi. Jinai tave augino. Nu, taip. Taip, ir aš dabar šitą suprantu ir puikiai suprantu. Ir... O kada va tas pirmasis tavo sėkmingas vaidmuo, kur tu supratai, kad iššovei kaip šampano kamštis? Kas, kvadratas? Kvadratas, aišku, kvadratas. Iš filmų man labai patinka procesas Puipos Kafka. Jūs man neatsakėte nei vieną mano laišką. Bet aš nenusiraminsiu. Nu, šiltai prisimenu, reiškia, apie Žalakevičius, reiškia, atsiprašau, reiškia, ir žvėrys išėnantis iš jūros. Bet gavo Grand Prix šitas filmas, ir gavo Žalą, gavo ir Janekas Tomaševičius, gavo už operatorinį. O aš konkuravau su Donaldu Sutherlandu. Nu, supranti, nu, svorio kategorijos nelygės. O gal kaip tik labai lygės? Ne, nu kur, jis ten puikus buvo, reiškia, stoties prižiūrėtojas, jis tokias ryžo tokia aktorė. Vaidino ten puikus filmas. Tu vaidindavai vienodai atsidavęs labai skirtingas roles. Tai visiškai centrinė figūra. Nu gerai, nosis, pavyzdžiui. Tai aišku, kad centrinė figūra, nu bet tokia ta nosis, taip sakant, rolė tokia. Tai nu, kokį nors kupranugarį labai... užpakalį. Ilgo kaip šimtmečio dienoj jo, ne, subinė vaidindavai. Odegą nešiojau. Taip. Nu tai ne, nu, tai čia, taip, čia nekrošius taip, taip, buvo, mes buvom, aiškia, Baltiski dom Peterburgė. Ir Raimis išėjo, mes ten visi buvom, nu, pabalevoję, taip, užmetę už lupos po porą šimtų gramų. Ir išėjom parūkyti. Ir sako, klausyk, sako, aš tau noriu pasiūlyti vaidmenį. Bet nežinau, kaip pasiūlyti. Sako, nu tai siūlyk drąsiai, kad čia. Žinai, majoras Kovaliovas pameta Gogolyje nosį. O aš noriu, kad jis pamestų ką tokį. Nu, pimpi. Man buvo šokas, bet tai per sekundę. Ir aš supratau, kad aš tokio šanso daugiau gyvenime negausiu. Ir galvoju, kad mažai artistų, kurie vaidino pimpi. Ir svarbiausia, ištisas kur būtų 3 valandas kokias? Nu, ne 3, gal 2. Bet tai buvo labai sunkas repeticijas. Ateidavo, sakydavo, Kostė, daryk ką nori, tu turi gimti iš to šiklių dėžės.
Nu, aš ten prisigalvodavau, sloikas, tais kiaušiniais, vienu žodžiu, žaisdavom, mes, tai buvo žaidimas, improvizacija. Bet, pavyzdžiui, kai Šveicarijoje, man dabar gaila to spektaklio, kai aš pasižiūriu, tai iki ašo jokiosi, nes buvo labai jokinga, reiškia, kai aš sėdėjau su Bagdonu, majoras Kovaliovas sėdė, ir mes sėdim, ir jisai turi lazdą lenktą jo, ir jam lazda tą išsprūdo, ir nukrito tiesiai žiūrovui prie kojų. Ta žiūrovas pakėlė ir padoda Kovaliovui. O aš galvoju, įdomu, tu man padosi ar ne, ir tą lazdą irgi taip numečiau, net demonstratyviai. Taip. Matytum tu veidą šito vyro, kuris tam pimpiui, va taip pat, jis maždaug būtų prasmegęs keurai žemę, kol jis man padavė tą lazdą. O jūs paskui įvedėte į spektaklį šitą triuką, ar ne? Ne, tai buvo vienas kartas, tai buvo improvizacija ir buvo labai, nu, fantastiška improvizacija, labai vietoj. Paskui mes įvedėm ten daug, nu, nuimdavau ne pirštinę, o kojinę nuimdavau prakaitotą į veidą, mes davau Bagdonui. Ir Bagdono kažkokį gerbėjo sėdė, bet tokia jau su nervais netvarko ir sako, Bagdonai, nu kiek tu leisi tam smariginai iš savęs tyčiotis? Patijovai, patijovai, balandėlį. Dainuok. Aš nelaisiai nedainuok. Užgėdosi. Dainuok. Niekada gyvenime. Dingo, dingo, mano mielas. Avanti popolo. Gražiai dainuok. Dingo, dingo, mano mielas. Kaip koks jok darys. Aišku, Makbetas nuostabus yra. Ir čia aš skirstau savo gyvenimą ir tavo teatre, sakysim, likimą į etapus, reiškia. Kvadratas, Makbetas yra etapiniai vaidmenys. Dėdė Vanė, Astrovas, reiškia, yra etapiniai vaidmenys. Jie man labai daug kainavo ir aš visai nesigailėjau juos vaidindamas. Aš tiesiog dėl to aš į tą teatrą dabar taip žiūriu, reiškia, šiek tiek abuojai, nes aš galbūt sudeginau save arba perdegiau. Nes man viską reikalinga buvo maksimumą padaryti. Bet tu toks ir esi. Nu taip, kažkokia, reiškia, Grimerė labai, labai fainai pasakė, sakė, Svajignas toks žmogus, kuriam daug reikia visko. Jeigu gerti, tai daug gerti, jeigu rūkyti, tai rūkyti daug, vienu žodžiu, visko daug. O miuziklai? O miuziklai... Kiek dabar tu esi sudainavęs? Nu, aš sudainavau du, reiškia, Žygimantą Augustą. Taip. Ten Tvardovskį tą įžymėjį ariją ir plačiau pats ir sudainavau. Kopusenį, Jūratė ir Kastytis. Taip. Jo ir ten man negėda dėl to, o dabar liktai darysiu Tristaną ir Izoldę. Bet kai tu išgirdai, ką tau reikės sudainuoti, neišsigandai? Ne. Pirmiausiai tai mane iš kart užkabino. Aš prašiau iš kart, seniai prašiau, dar tik į pusėjus muziką buvo rašyta. Sakau, parodykit man tą gabalą, kurį aš dainuosiu. Ir kaip man jį parodė, ir Kipras dainavo man jį, ir aš paklausiau frazotės, ir aš supratau, kad o, aš čia turiu didelį darbą, ir aš turiu didelį biznį. Ta prasme, malonumą atžvilgiu. Dangus tau dovanoja aukštį, kad kaip nepagautas paukštis, kaip aras klestų. Kitų neliesdamas sparnais, ach, vėjo virpesių užtenka. Ir dėl to aš dabar sėkmingai irgi naudojus to, reiškia, ir dainuoju koncertuose. Ir... Kiek tu dainų vidutiniškai per koncertą atlieki? Dainų, arijų, aš nežinau. Apie 22. Bet tai nežmoniškai daug. Daug. Ir aš save keikiu, aš sakau, visada sakau, nu, užtenka, nu, žiūrėkit, kaip daro. Sobralis išeina, ten 8 ilgos dainos ir viskas. Paskiau, reiškia, kažkokia pora, reiškia, biso. Supranti, ir pats kartais, reiškia, nusistebiu. Ir pats negaliu sustoti ir negaliu nufalšyvinti ir nukirsti kampą. Eimi, sakydavo, tik nekapo kampų. Ach, ponai ir ponios, ach, ponai ir ponios, ach, ponai ir ponios, kas duos mums šilumos. Nu, mes, sakau, aš neprapulsiu. Nu, ir kas tave pasims? Ar rasiu, kas pasims? Oi, oi.
Bet ar tu kada nors galvoji, kad tu turėsi tokį sėkmingą sūnų? Pirmus kartus, kai jis dainuodavo, aš gatas buvo palyst po kėdę. Laidos remėjas – Pandora, Moonlight, kvapas, aksesuaras, sukurtas mėgautis mėnulio šviesoje. Mėgaukitės nakties malonumais bei dėmesiu. Dabar tu atšventi 70-metį. Kokį tu turi planą ir kokie yra tavo artimiausi norai? Jokio. Jokio plano neturiu. Aš džiaugiuosi, kad aš kiekvieną kartą atsikeliu, kad aš gyvenu su savo mylimą dalę. Ir... O tavo mylimą dalę? O jinai, aš bejau... Kada nors galvoji, kad bus tokio ištikimumo ir gerumo žmogus? O jei, niekada negalvojau, nes visko buvo ir visko atsitinka ir dabar. Ale, bet kaip su tavim galėtų nebūtų man pasakyti? Tai taip, aš šitą puikiai suprantu, bet ir jinai supranta. Čia yra toks, reiškia, sakė, aš tave meščiau, jeigu tu nebūtum ligonis. Nu, mes, sako, aš neprapulsiu. Nu ir kas tave pasims? Arasiu, kas pasims. Oi, oi. Aš jokauju, supranti, bet be jos aš būčiau visiškas nulis, nes ir jinai, reiškia, serga už mane, supranti, jinai serga, pastovė visus koncertus lanko, reiškia, ir dar pastabas sako. Mane, aišku, nervuoja, reiškia, baisiai. Nors, reiškia, kartais labai neblogai pamato ar pastebi tai, ką aš blogai darau. Be jos gyvenimas būtų tuščias. Reiškia, dabar galėčiau susivienioti, reiškia, laikraštį ir atsigulti į dėžę ir viskas. Bet ar tu kada nors galvoji, kad tu turėsi tokį sėkmingą sūnų? Niekada negalvoju, nors... Ir dar keturis po perkūnai sanukus. Jo, keturis sanukus, reiškia, mes bagoti senelį. Tu žinai, čia nuopelnas vis dėlto dalios yra. Jinai iš posėlio tą, reiškia, chorą, jo žaliuko, reiškia, ir kada... Jis pabaigė ažaliuką ir prasidėjo mutacija. Patikrina miškinis jį ir skambina man, sako, tu žinai, pas tavo sūnų prasirėžė žiauriai stiprus balsas. Jūs gal parodykite kam nors. Nu, mes kartu mokėmės su Vladu Prudnikovu. Jis nuėjo, padainavo ten dvi dainas ir jį iškart priėmė antrą paruošiamai. Svanti, dabar man, pavyzdžiui, man dabar ramu, aš dabar klausau ir aš jaučiu, kai jis yra pilnas profesionalas. Man dabar yra gražu, aš mėgau jūs kaip tėvas. Ir jaučiu tokią, nu... Pasididžiavimą. Atrėtos šedevų dėra, atrės, senior, senior, karamiklės valyta, ir atorėjo. Pirmus kartus, kai jis dainuodavo, aš gatas buvo palyst po kėdę. Ir dabar man yra visiškai ramu ir aš jau... Tiesiog jaučiu pasimėgavimą, ką aš klausau. O motina tai seniai, kipitkom pisi, tai reiškia nuo jo. Nu, aš sakau kitą kartelę, nu, net nemalonu, tu nerėk tą bravo, taip idiotiškai. Nors ir mano koncertas reikia, bravo! Kaip varlė vienas balsas. Bravo! Aš sakau, nepatogu, reiškia, visi mato vis tiek. Reiškia. Sakė, man patogu. Tai ir man patogu. Bravo, Kostai, bravo. O tu esi kada nors gyvenime gavęs dovaną visam gyvenimui? Ne. O aš tau padovanosiu. O tai yra Delfi mokamo turinio prenumerata visam gyvenimui. Čia yra mano nuostabiųjų generalinių remėjų Kristijanos dovana. Ir jie tau skiria, man atrodo, labai smagius kvepalus. Tai kai jau labai pavargsi po to koncerto, tai galėsi pasikvepinti ant savo. Huliganė, tu irgi. Taip, esu.